ES pradeda taupyti dujas, dėl Rusijos energetinio šantažo siekia sumažinti jų naudojimą. Lietuva sako, kad šaliai papildomų priemonių mažinant vartojimą nereikėtų. Mes praktiškai galime pasakyti, kad tas tikslas jau Lietuvoje yra įgyvendintas. Tiesa, dauguma valstybių ir dalis pramonės šakų išsiderėjo nuolaidų. Vilniaus planuose šildymui naudotas gamtines dujas pakeisti mazutu ir taip ne tik sutaupyti, bet ir apsidrausti. Kad mūsų klientai, vilniečiai, garantuotai turėtų šilumą ir karštą vandenį. Į Ukrainos uostus toliau skriejant raketoms, neprognozuojamos Rusijos baiminantis draudikams, jungtinės tautos nepraranda vilties, kad Ukrainos laivai su grūdais pajudės netrukus. Dėl planuojamo streiko Lufthansa atšaukė per 1000 skrydžių į Frankfurtą ir Müncheną. Lankytojams atveriamas tarnybą baigęs prieš mininis karo laivas Sūduvis. Šios ir daugiau svarbių dienos temų per artimiausią valandą panoramoje, ją šį vakar vedu aš, Eglė Bučelytė. Labas vakaras. Rusijai nusprendus toliau mažinti dujų tiekimą į Vokietiją, ES šalis tai vadina politiniu žingsniu. Šiandien Briuselyje susitikę bendrijos energetikos ministrai susitarė iki pavasario 15% sumažinti gamtinių dujų naudojimą, o jei jų pritrūktų, tai taptų privaloma. Tačiau, kaip praneša Briuselyje dirbantys kolegos Mindaugas Laukagalis ir Justina Ilkevičiūtė, daugumai šalių pavyko išsiderėti išimtis, baiminantis, kad tai skaudžiai paveiks ekonomiką. Neįliniai posėdžiai Briuselyje jau tampa eiliniu reiškiniu. Šį kartą energetikos ministrai į posėdžių salę renkasi nepraėjus nei parai po to, kai Rusija dar kartą paskelbė mažinantį dujų tiekimą Europai. Iki šiol Gazpromas netiekė ne pusės tiek, kiek galėtų tiekti Nord Stream vamzdžiu. Dabar dujų tiekimą sumažino dar per pus, iki 20%. Yesterday's announcements by Gazprom. Vakarykštis Gazprom pranešimas dar kartą pabrėžia, kad turime būti pasirengę galimam tiekimo iš Rusijos nutraukimui bet kurią akimirką, o kad būtume tam pasirengę, turime veikti jau dabar. Rusija teigia, kad dujų tiekimą sumažino dėl techninių priežasčių. Netiesa, prieštarauja už energetiką atsakinga eurokomisarė. Šiandien pamatėme dar vieną dujinį grasinimą Europai. Net nusileidus dėl Nord Stream turbinos, Rusija Europos šalims netiekia dujų tiek, kiek įsipareigojusi. Rusija tą daro tyčia, kad europiečiams būtų kuo sunkiau pasiruošti žiemai. Tai atviras dujų karas prieš Europą. Štai kaip tai reikėtų vertinti. Europos Sąjunga iškart po Rusijos invazijos į Ukrainą puolė ieškoti kitų šalių, kurios galėtų tiekti dujas ir padarė viską, ką galėjo, sako ekspertai. Dabar bendrija siekia imtis problemos esmės – sumažinti dujų poreikį. Čia Briuselyje susitikę Europos Sąjungos energetikos ministrai teigia, Europa 15% iki pavasario turi sumažinti gamtinių dujų poreikį. Kol kas tai nebus privaloma, tačiau jeigu Europos Sąjunga dėl dujų trūkumo paskelbs ekstremalią padėtį, tai taptų reikalavimu. Nors ir reikalavimas, bet su išimtimis. Dalis valstybių nesutiko, kad krizės atveju dujų vartojimą ribotų visos valstybės. Todėl dauguma šalių ir dalis pramonės gavo nuolaidas. Lietuva dujų galėtų neriboti, jeigu Maskva atjungtų nuo rusiško Brel elektros žiedo. Sprendimas priimtas, kad Europos Sąjunga pradeda taupyti dujas. Tai yra signalas į visus Rusijos tiekimo apribojimus. Ir kartu taupydami, pradėdami nuo šiandien, mes geriau pasiruošime žiemai. Mes praktiškai galime pasakyti, kad tas tikslas jau Lietuvoje yra įgyvendintas. Kad prašymas taupyti dujas taptų privalomas, į Europos komisiją turės kreiptis bent 5 bendrijos šalis pritrūkusios dujų. Ar skelbti ekstremalią padėtį turės nuspręsti dauguma bendrijos valstybių. Per pastruosius mėnesius aiškiai pamatėme, kad siekiama išlaikyti aukštas kainas, taip suskaldant Europą ir solidarumo su Ukraina. Šiandienos susitikimas pasiuntė stiprų ir ryštingą signalą, kad tam nebus pritarta. Ir manau, kad tai bus išgirsta Maskvoje. Europa negali būti suskaldyta.
Vienintelė balsavusi prieš ir vėl Vengrija. Susitarimas nepagristas ir žalingas, sako Vengrijos diplomatijos vadovas, ką tik grįžęs iš Maskvos, kur prašė tiekti daugiau rusiškų dujų. Siekiant taupyti dujas, ES prašo pereiti prie kitų energijos šaltinių, nesvarbu, teršinčių aplinką ar ne. Taip pat parduotuvėse, biurose ir panašiose pastatuose žiemą riboti šildymą iki 19 laipsnių. Taupyti raginami ir gyventojai. Pavyzdžiui, žiemą mažiau šildyti namus ar praustis po šaltesniu dušu. Tai svarbu, nes būtent europiečių namuose sunaudojama didelė dalis dujų, sako ekspertai. Apie energetinius iššūkius Europai ir Lietuvai, laukiantį taupimą ir kas jį pajus pirmiausia dienos temoje ministrė pirmininkė Ingrida Šimonytė, o kalbina premjerė Rita Miliūtė. Rusija dar kartą smogė Odesos regionui, raketos pataikė į gyvenvietę vakarų Odesoje, sugriauti gyvenamieji pastatai. Nesiliaujant Rusijos apšaudimams, Turkija skelbia, kad jau rytoj Stambule bus atidarytas kontrolės centras, per kurį turėtų plaukti grūdus gabenantys Ukrainos laivai. Nepraėjo nė savaitė po Rusijos įsipareigojimo praleisti Ukrainos laivus su grūdais ir Rusijos uostamiestį Odesą sudrebino dar vienas Rusijos raketų smūgis. Šį kartą iš strateginio bombonešio paleistos raketos sunaikino gyvenamosius namus Zatokos kaime vakarų Odesoje, smūgiuota ir Mykolaivui. Zelenskio teigimu vietoje nebuvo karinių bazių, kaip ir Charkive, kur, kaip praneša miesto meras, Rusijos raketos nusileido pačiame miesto centre. Milžiniški raketų palikti krateriai matomi vaikų futbolo aikštelėje. Antrame pagal dydį Ukrainos mieste per karą sunaikinta ar rimtai sugadinta 1500 gyvenamųjų namų. Dalis gyventojų neturi kur dėtis, lieka gyventi apgriautuose pastatuose. Štai čia miegamasis, sako Aleksandras, rodydamas į miegmaišį kampe. O štai čia buvo svetainė, o čia kas liko iš virtuvės, dar liko nesudegusių įrankių. Charkivo regione gelbėtojai ir vietiniai toliau rausėsi po griuvėsius. Bet viltis rasti išgyvenusiųjų Rusijos bombardavimą žlunga. Sulig kiekvienu iš po nuolaužų ištrauktų kūnų, akimirka sielvarto. Nežinant, kas laukia pakėlus kitą plytą. Atsiprašau, nesusilaikiau, nors laikiausi iki paskutinės akimirkos. Mes vis tiek atkeršysime. Tai, ką pradėjo Viktorija Sergejevna ir mano brolis, aš pratęsiu jų atminimui. Jie žiūri iš dangaus ir džiaugiasi, jog aš tęsiu jų darbą. Tuo metu Lvive žuvusių karių karstus lydėjo bendražygiai, laikantys kryžių ir mėlynai geltoną Ukrainos vėliavą. Priklaupę kariai ir artimieji gedi trijų karių netekties. Vienas jų – Mykola Zabovčiukas. Jaunas vaikinas, kuriam buvo vos 25 metai, grįžęs namo planavo vesti. Jis buvo puikus ir nuoširdus draugas. Labai mylėjo ir rūpinosi manimi. Buvo labai atsidavęs man ir draugams. Prieš išvykdamas jis pasipiršo. Po rotacijos planavimo vestuves. Jums nebuvo lemta įsipildyti. Dėl jo nuoširdumo ir atvirumo kariuomenėje jis pramintas baltuoju. Zabovčiukas planavo karjerą informacinių technologijų srityje ir tarnavo teritorinės gynybos brigadoje. Turime mažą šunelį Arėjų. Jis įamžintas nuotraukoje. Aš jį globosiu, rūpinsiuosi juo. Jis labai to norėjo. Vadino šunelį sūnumi. Rusijai toliau apšaudant uostus, jungtinės tautos įsitikinusios, kad Ukrainos laivai su grūdais pajudės netrukus. Tikimės, kad pirmieji laivai galės pajudėti per kelias dienas. Jungtinis koordinavimo centras palaikys ryšius su laivybos pramonės atstovais ir artimiausiu metu paskelbs išsames procedūras laivams. Bet garantijų, kad tik politiniu pasitikėjimu paremto susitarimo Rusija ištiesės, nėra ir nebuvo. O trapus dokumentas galios vos 4 mėnesius. Ir neaišku, ar nebus nutrauktas Kremliaus ugnies dar iki Turkijos ir Rusijos prezidentų susitikimo Sočyje rugpjūčio 5-ąją. Kai kas mums visiems priekaištauja, kad pasaulinė maisto krizė sukėlė Europos sankcijos. Tai yra visiškas melas, netiesa. Maistas tapo Rusijos karo ginklu. Nežinomybę iliustruoja draudimo kompanijos, kurios nenori imasi drausti ukrainieriškus grūdus per užminuotas vandenis gabenančių laivų. Rizikas sustiprina nesibaigiantys Rusijos pajėgų smūgiai uostamiesčiuose.
Neseniai su Maskvos ir visos Rusijos patriarchų Kirilu susitikęs Trakų stačiatikių bažnyčios vyskupas Amfrozijus teigia per susitikimą paaiškinęs, kad Lietuvos stačiatikių bažnyčiai reikalinga didesnė nepriklausomybė. Pasak vyskupo, pirmųjų sprendimų dėl didesnės autonomijos tikimasi jau rugpjūtį. Tuo metu birželį iš dvasininkų luomo pašalintas kunigas sako, kad tai nėra tikras atsiskyrimas nuo Maskvos patriarchato. Pasiruošimas įvykiui, kurio Lietuvos stačiatikiai laukė 100 metų. Eitynėms ruošiamos šventųjų kankinių Antano, Jono ir Eustachiaus relikvijos. Paskutinį kartą šventieji kankiniai procesijoje aplink Šventosios dvasios vienuolyno bažnyčią Vilniuje dalyvavo netrukus po pirmojo pasaulinio karo pradžios 1914-aisiais. Norėčiau visų pirma pasveikinti su visų Lietuvos stačiatikių šventųjų šventė. Neįlinę progą Trakų vyskupas Amrosijus pranešė ir žinę. Nuvykęs į Maskvą pas patriarchą Kirilą sakė, kad siekė savarankiškumo. Sprendimo tikisi dar šiemet. Mūsų bažnyčia taps daugiau demokratiškesnė. Nesvarbu, kas šeimininkas, mūsų stačiatikių cerkvės galva Jėzus Kristus. Ir visi mes jie meldžiamės, svarbiausia vienybė ir bendra malda. Savarankiškumas tai gerai, ypač tokių įvykių šviesoje. Ačiū Dievui ir viską, ką daro Dievas, tik geriau. Kai mes su Dievo pagalba ir su palaiminimu sinodo ir patriarcho gausim tą bažnytinį, didesnį bažnytinę priklausomybę, tai tada turėsim savo tada sinodą, kuris jau tada rinks mūsų vadovą bažnyčios ir jau po jo išrinkimo Maskvos patriarchas neturės jokių teisių net pašalinti jau tą išrinktą. Lietuvos stačiatikių bažnyčios metropolitas Inokentijus birželio pabaigoje iš kunigystės luomo pašalino 5 dvasininkus, kurie pasisakė prieš karą Ukrainoje. Tada atleistas stačiatikių kunigas Gintaras Sungaila sako, kad tikro atsiskyrimo nebus. Bažnyčia ir toliau priklausys Maskvos patriarchatui. Kunigauti tai norėčiau grįžti. Tiesiog toksai yra išorinis pokytis, kosmetinis pokytis. Nėra kito kelio, kaip atsiriboti nuo Maskvos patriarchato, kad pamaldose nebevadinti jo mūsų didžiojų tėvų. Trakų vyskupas Amrosijus teigia, kad susitikimas su patriarchu Kirilu buvo būtinas, nes svarbus klausimai negali būti sprendžiami telefonu. Vyskupas teigia, kad buvo aptartas ir karas Ukrainoje. Patriarchas atsakė iš savo pusės, kad jo žodžiuose, tai kur jūs, kai jūs kažką sako, jis niekur atvirai nepalaikė karo. Neduok Dieve, kad dabartinė politinė situacija broliškoje Ukrainoje būtų nukreipta į tai, kad piktos jėgos, kurios visada kovojo su Rusijos cerkvės vienybė, laimėtų. Bernardinai LT vyriausiasis redaktorius teigia, kad apie didesnį Lietuvos stačiatikių bažnyčios savarankiškumą pradėta kalbėti tik kovą, kai tikintieji ir dalis kunigų sureagavo į patriarcho Kirilo pasisakymus apie karą Ukrainoje. Todėl tikinčiųjų bendruomenė atsidūrė kritinėje padėtyje. Kai pašalinti yra dalis kunigų, veiklių kunigų. Ir šiandien be jų iš tikrųjų yra iškilę daug tokių įvaizdžių problemų. Tai galima būtų sakyti, kad vienas iš būdų jį taisyti ir yra tas dabar mums nuolat pristatomas kalbėjimas apie didesnės nepriklausomybės siekį. Pasak Tamaševičiaus, kalbos apie bažnyčios autonomiją tikintiesiems didesnės įtakos neturės. Lietuvoje skaičiuojama per 150 000 stačiatikių. Į valstybės finansuojamą studijų vietą šiais metais galės pretenduoti 2 000 mažiau stojančiųjų nei pernai. Kai kurie parlamentarai sako, kad nepavykus stoti į valstybės finansuojamą vietą dėl prastai išlaikyto matematikos egzamino, dalis studentų gali pasirinkti studijas užsienyje. Valstybinis studijų fondas primena, kad galima pasinaudoti neribotą paskolą studijų kainai sumokėti. Vyriausybėje apdovanojami per 60 geriausiai egzaminus išlaikiusių ir bent 300 gavusių šalies moksleivių, bei po 100 gavę 7 ukrainiečiai abiturijentai.
Keturis šimtukus gavęs Klaipėdos Ažuolyno gimnazijos abiturientas sako, stengiasi mokytis visus metus, bet to motivavo ir mokyklos aplinka. Visi nori mokytis, tai ir tu nori mokytis. Mokytojai taip pat prideda prie tos atmosferos, skatina tave mokytis, tai irgi labiau nori mokytis. Abiturientas sako, planuojantis likti Lietuvoje ir norėtų įstoti į Vilniaus universitetą. Abejonių, kad studijos bus nemokamos, nėra. Tačiau užtikrintai, kaip šimtukininkai, gali jaustis ne visi. Lama BPO paskelbtais duomenimis, šiemet pretendentui valstybės finansuojamas studijų vietas ir stipendijas sumažėjo 2000. Pernai tokią galimybę turėjo daugiau nei 15, šiemet virš 13 000 stojančiųjų. Tai galėjo būti ir pandemija, pandemijos metu ir mažiau vaikų išvyko į užsienį, ir na, tai galėjo būti ir matematikos prastesni rezultatai, neabejotinai. Kai kurie parlamentarai sako, po pagrindinio priėmimo paaiškėjus, kiek liko neužimtų valstybės finansuojamų vietų, ministerija galėjo sudaryti galimybę jas leisti pretenduoti ir tiems, kurie matematikos neišlaikė, bet stojimui pakankamą balą skaičių surinktų. Tačiau šito esą net nesvarstė. Mes duodam signalą jauniems žmonėms rinkti studijas užsienyje, kur tikrai yra ne tokie griežti reikalavimai ir yra didesnė kur kas pasiūla. Aukštajame moksle turi studijuoti vaikai, kurie yra pasirengę aukštajam mokslui, ir na, mums reikia stiprinti matematikos ugdymą, tą ir darome. Negavus valstybės finansuojamos vietos, išlieka galimybė ją gauti jau studijuojant ir pasiekus gerų rezultatų, rotacijos būdu būti perkeltami finansuojama. Dar viena alternatyva – neribota paskola studijų kainai sumokėti, kurią studentas turi gražinti per 15 metų nuo studijų baigimo. Žmogus įstojęs, pasiėmęs paskolą, jisai gali iš principo nemokėti jokių įmokų, va, nes tuo metu gali pasirinkti teikdamas prašymą mums, kad palūkanas, kol jisai studijuoja, apmokėtų valstybė. Palūkano šiuo metu yra 2,9 plus euriboras. Vietoj to, kad galbūt rinktis tokį kelią, studentai visgi renkasi studijų metu dirbti. Geriau yra na, pinigus gauti tuo metu, bet neturėti finansinių įsipareigojimų, tačiau mes matom tą esminę problemą, kad jeigu renkasi dirbti, na, tai tikimybė, kad nenukentės studijos, yra labai maža. Pasibaigus prašymo pirmosios pakopos ir vientisosioms studijoms priėmimo terminui, juos patikė 25 400 asmenų, pernai vos daugiau – 25 700. Vos įpusėjus vasarai, miestai biomasės gamintojai sako, kaip niekad pavyzdingai kaupiantys biokurą. Vilniuje jau turėjusi veikti, ko generacinė jėgainė pavasarį planuoja bandymus, bet ir tai nežada, kad viskas iš karto pavyks. Vilniaus šilumos tinklai ruošiasi deginti mazutą. Jis vilniečiams atsieitų pigiau nei dujos, bet įmonės teigimu šį kad svarbiau ne sąskaitos, o tai, kad Europoje gali pritrūkti dujų. Iš vieno kamino dūmai rūksta, deginamos šiukšlės, iš kitų dviejų nė dūmelio. Bet Vilniaus kogeneracinės jėgainės vadovas sako, biokūro bloko statyba vyksta visų pajėgumų, dirba šimtai žmonių. Pastatyta iš viso bus 45 statiniai. Pavyzdžiui, teritorijai šita zona yra apie 3 hektarai, yra visi pažymėjai tinklai baigti, dangos irgi eina į pabaigą. Skirtingose statiniuose būklė yra skirtinga. O čia bus katilinė, vieta, kur šilumai gaminti bus deginamas biokuras. Ignitis valdoma jėgainė veikti turėjo jau prieš porą metų, bet darbai užstrigo, dingo rangovas, prasidėjo teismai. O po to jėgainės vadovas sako staigmena, buvo sunku prisišaukti, kas objektą statytų, visi dirbo ties daugiabučiais. Darbai čia visur verda, bet Vilnių šį jėgainį biokurų šildys dar ne šį šildymo sezoną. Planuojama, kad bandomųjų režimų biokuro katilai pradės veikti pavasarį, bet ir tai esą nėra garantijos. Galima pasileisti, galima dirbti kažkiek, galima bandyti leistis ir nepasileisti. Tai vėlgi čia, ką tikrai pasimokėm, kad užkeltos lūkesčius ir sakyt, kad čia mes kažką tai pakeisim 23 metų tą likusio šildymo sezono dalį, tikrai nenorėčiau. Dar kitą šildymo sezoną jėgainės vadovas sako, biokuro katilai jau turėtų dirbti. Tada visa jėgainė tenkins apie 40% Vilniaus šilumos poreikio. Seniai to laukiantys Vilniaus šilumos tinklai ruošiasi deginti mazutą. Jo skaičiuojama gali reikėti 100 000 tonų. Savivaldybės vicemero teigimų mazutas taršiau, bet pigiau nei dujos. Vilniaus šilumos tinklų vadovas sako, pigiau net ir pridėjus sumą, kiek teks sumokėti už taršą. Vilniečiui viena kilovatvalandė kainuotų, sakysim taip, arti 13 centų, čia jeigu būtų deginamas dujos. Jeigu būtų deginamas mazutas,
tai mes įtiltumėm į praeitų metų kainą, kuri buvo vidurkinė kaina praeitų metų, buvo 8,6 centų už kilovatvalandę. Mums ne pirmas prioritetas yra kaina, mums pirmas prioritetas, kad mūsų klientai, vilniečiai, garantuotai turėtų šilumą ir karštą vandenį. Mazutui deginti šilumininkai sako, dabartinė įranga tiks, vienintelį, ką reikia padaryti, atkurti jo geležinkelio atvežamo išpylimo sistemą. Mazuto skeptikai kategoriškai, pirmiau reikėjo ieškoti kitų būdų, dabar kainuos sveikatai, kainuos atkurti aplinkos būklę. Nėra jokių garantijų, kad tai yra laikina priemonė, nėra jokių aiškių saugiklių, kad tai nepavirs ilgalaikių sprendimų, atsižvelgiant į tai, kiek gali užsitęsti karas, atsižvelgiant į kainų įvairiausius šuoliavimus. Aš irgi esu vilnietis ir man irgi rūpi tai, kur aš gyvenu iš tikrųjų. Ir aš dar kartą noriu pabrėžti, kad čia yra tik tai kaip alternatyva. B susidariusi dėl geopolitinės situacijos. Čia yra labai laikinas sprendimas. Vilniaus kogeneracinė jėgainė pradeda kaupti biokūrą bandymams. Biomasės asociacijos vadovas sako, pirma tokia vasara, kai biokūrų rūpinasi visi miestai. Perka ir geros kokybės ir anksčiau iš vis ignoruota prastesnės kokybės biokūrą. Pasiruošimas vyksta ir lyginant su prieš tai buvusius keletą metų, tai labai labai stipriai. Netgi teko girdėti, kad jau kai kurie miestai yra nemažą dalį užsikontraktavę biomasės ateinančiam šildymo sezonui. Kai jau veiks ši jėgainė, metinis Lietuvos biokuro poreikis išauks maždaug milijonų kietmetrių medienos iki 4 milijonų. Tiek biokuro jo gamintojai sako Lietuvoje yra. Kasmet keli tūkstančiai karo tarnybą atlikusių jaunuolių papildo aktyvų į karių rezervą. Tačiau kariuomenės kūrėjų savanorių sąjunga teigia, kad jam priklausoma per trumpai, tik 10 metų po tarnybos. Krašto apsaugos ministro teigimu po to pasikeičia tik rezervo karių statusas, bet jie neužmirštami. Kai kurių ekspertų nuomonė prie šalies gynybos stiprinimo galėtų prisidėti ir pareigūnai, ir dalis piliečių. Rezervo karys Edvinas kariuomenėje tarnavęs prieš 6 metus dabar šaudimo įgūdžius gali lavinti tik savarankiškai. Tiesa, prieš metus, praėjus 5 metams po tarnybos, atsivėrusias spragas pildė rezervo karių mokymuose. Aš nemaniau, kad aš tiek dalykų su pamiršęs, kiek aš tada, kai buvau jos, supratau, kad na, tam tikri įgūdžiai jau tikrai užrūdijo. Kas 3 metus galbūt būtų gerai, bet ilgiau negu 5 metų laukti tikrai nereikėtų. Šitoje vietoje reikia išlaikyti tam tikrą balansą. Pirma, tai yra leisti žmonėms gyventi ir civilinį gyvenimą. Antra, neišvaistyti valstybės biudžeto lėšas. Kariuomenės kūrėjų savanorių sąjungos atstovo nuomonė didžiausia problema ne aktyvių rezervo karių mokymai, o tai, kad jis būnama vos 10 metų po karinės tarnybos. Praėjus šiam laikotarpiui visi perkeliami į parengtą rezervą ir jam priklauso iki 60. Vienintelis rezervas, kuris realiai egzistuoja, tai yra kariuomenės aktyvusis rezervas. Elementarios bėdos, nes tada jie kaip ir nebereikalingi, tai turėtų pereiti taip vadinamą organizuotą rezervą, kur jau vyresni žmonės, gal ten tų mokymų biški mažiau ar ko, bet jie vis tiek turi žinoti ir savo dalinius, ir savo užduotis. Krašto apsaugos ministerija sako, kad parengto rezervo kariai taip pat kviečiami į mokymus, nėra užmiršti. Jie vis tiek būna rezerve, tiesiog jų statusas yra kitoks. Ir čia tos kalbos, kad kažkas kažko nežino, kariuomenė, kuomet pakviečia rezervo karius, be abejonės jiems nustato ir užduotis, ir vietas. Ministerija kelia tikslą 24-aisiais rezervo karių skaičių padidinti iki 34 tūkstančių. Yra manančių, kad stiprinant šalies gynybą reikėtų pasitelkti ir dalį Lietuvos piliečių. Ginklų savininkų asociacijos teigimu, į karių rezervą būtų pravartu įtraukti ir turinčiuosius ginklų. Valstybė suteikdama ginklo savininkui išskirtinę teisę laikyti, nešioti, turėti ir naudotis iškylus, reiškia, tam tikrom situacijom šaunamą į ginklą. Kuom yra išskirtinumas, tuo pačiu turi teisę uždėti ir išskirtinę prievolę, tam be abejonės reikalinga. Ir mokymai. Rezervo kariai yra tie, kurie yra atitarnavę Lietuvos kariuomenį, tai ne medžiotojai, ne tiesiog šauliai kažkokie, tai kurie turi tiesiog ginklus.
Kariuomenės kūrėjų savanorių sąjungos teigimo apskritai apie rezervą galvoti reikėtų ne tik kariuomeniai. Esą jį formuoti turėtų ir statutinės bei nestatutinės vidaus reikalų sistemos įstaigos. Lufthansa atšaukė per 1000 skrydžių į Frankfurto ir Müncheno oro uostus dėl rytoj planuojamo antžeminių tarnybų personalo streiko. Oro linijos praneša, kad iki penktadienio atšaukiami skrydžiai per patį kelionių sezono piką palies apie 134 tūkstančius keleivių. Viena didžiausių Vokietijos profesinių sąjungų Verdi paragino maždaug 20 tūkstančių darbuotojų streikuoti siekiant padidinti spaudimą derybose dėl darbo užmokesčio. Nuo ekonomikos gelbėjimo plano, santykių su Kinija, Britų karių siuntimo į Ukrainą iki drabužinių turinio. Tokia buvo pirmuose kandidatų į Didžiosios Britanijos premjero postą per televiziją tiesiogiai transliuotų debatų temų skalė. Nors labiausiai kirstasi dėl ekonomikos gelbėjimo plano, mokesčių politikos, Liz Truss pareiškė, kad neatmestų galimybės kviesti Rishi Sunaką į savo komandą, jei taptų ministrė pirmininkė. Abu kandidatai dar kupini vilčių, kad virtinė tiesioginių debatų padės konservatoriams apsispręsti, kuris iš jų taps partijos lyderiu ir šalies ministru pirmininku. Pirmieji balsalapiai bus išsiusti kitą savaitę, galutinio rezultato laukiamo rugsėjo 5-ąją. Pirmieji debatai vyko stoke prie Trento. Who will be our next prime minister? Stebint auditorijai, kurioje balsavusieji už konservatorius per paskutinius rinkimus 2019 metais. Didžiausia ginčiai dėl to, kas bene labiausiai Britams rūpi, kai šalis išgyvena didžiausią per 40 metų ekonomikos nuosmukį, kai gazdina energijos šaltinių ir maisto kainos. Užsienio reikalų sekretorė žada mažinti mokesčius iš karto, kai tik taptų premjere, o finansų spragą lopytų skolindamasi. Buvęs finansų ministras atkirto, kai tik padidins valstybės skolą, krizė užsitęs. Mano planą palaiko daug ekonomistų, visi jie mano, kad dabar didindami mokesčius tik pakenksime ekonomikai. Jūsų plano trūkumas tas, kad stum žmonės. Leiskite Liz Truss atsakyti. Infliacija taps nevaldoma, augs palūkanų normos. Sunakai, leiskite Liz Truss atsakyti. Nesutinku. Kiekvienas ekonomistas žino, kad mokesčiai neturi nieko bendra su palūkanų norma. Ją nustato nepriklausomas Anglijos bankas. Pagal prognozes, kitais metais infliacija turi smukti. Liz Truss koziris, Sunakui būnant finansų ministru, išaugę mokesčiai. Tokios jų naštos karalystėje nebūta 70 metų. Varžovės planus mažinti mokesčius jis vadino greitųjų angliavandenių poveikiu. Manau, žmonės per pastaruosius porą metų suprato, kad keičiantis situacijai, aš visada galvosiu apie paramą žmogui. Manau, taip pat verta šiek tiek pagalvoti, kaip išspręsti šią problemą ilgalaikėje perspektyvoje. Diskusijai pasisukus užsienio politikos link, abiejų kandidatų atsakymai ar tiesiogiai įsitrauktų, jei reikėtų padėti Ukrainai gintis, diplomatiški. Nesu pasirengusi, kad Jungtinė karalystė tiesiogiai įsitrauktų į konfliktą. Mes padarėme, ką galėjome. Buvome pirmoji Europos šalis atsiuntusi Ukrainai ginklų. Įvedėme kuo griežtesnės sankcijas Rusijai. Padedame laivų draudimo klausimais, kad būtų galima išgabenti Ukrainos grūdus iš Odesos. Bet Ukraina ne NATO narė, manau, būtų neteisinga tiesiogiai įtraukti mūsų kariuomenę ir jos išteklius. Kaip finansų ministras, aš taip pat rūpinausi, kad finansiškai paremtume Ukrainą ir ginklais. Dėl to dirbame iš vien kartu su Liz. Manau, mūsų šalis gali labai didžiuoti savo indėliu ir lyderyste kovojant su Rusijos agresija. Manau, mes tai tęsime, kad ir kas taptų ministru pirmininku. Liz Truss, pasak stebėtojų, per šiuos debatus atsikratė to, ko turėjo atsikratyti – įtampos, kai junta spaudimą. Ji atrodė rami, susikaupusi, nors Sunakas iš pradžių buvo agresyvus, trukdė ją ištarti žodį. Bet vėliau suprato, tai neveikia. Nors kai kurie svarbus Britams klausimai, kaip sveikatos apsauga ar eilės prie keltų Doveryje liko neaptarti, varžovai palyginti nemažai laiko skiria drabužinių turiniui. Rishiui Sunakui teko aiškintis dėl brangių batų ar kostiumų. Varžovė jį palaikė. Man nerūpi, kiek kainuoja kieno nors drabužiai. Manau, Rishis puikiai apsirengęs. Labai patinka jo aprangos stilius. Neįsivaizduoju, iš kur jūs sužinojote apie mano auskarus. Apklausus kiek daugiau nei 1000 rinkėjų, 39% pareiškė, kad geriau pasirodė Sunakas. 38% labiau patiko Liz Truss. Konservatoriai Liz Truss pasirodymą įvertino geriau nei varžovo. Tad už Rishi Sunaką 38% apklaustųjų, už Liz Truss 47%.
Lietuvos jūrų muziejus pradeda eksponuoti priešmininį karo laivą Sūduvis. Jame bus galima susipažinti su Lietuvos karinių jūrų pajėgų istorija, jūrininkų gyvenimu išplaukus į minų paieškos operacijas. Tačiau ne visi klaipėdiečiai patenkinti dabartinę laivo švartavimo vietą. Tarp Pilies ir Biržos tiltų prišvartuotas priešmininis karo laivas Sūduvis nuo šiol veiks kaip muziejus. Laivas statytas 56-58 metais Bremene specialiai vakarų Vokietijos kariniams jūrų pajėgoms. Minų medžiotojas, medinis, jame esančios dalys iš nemagnetinio metalo. Viduje įsaugotos originalios detalės, žalvarinės rankenos, raudonmedžio akcentai. Nesistengta laivo specialiai atnaujinti ar pagražinti. Dabartiniai minininkai yra statomi iš plastiko arba anglies pluošto, irgi naudojant nemagnetinį metalą, tai šis, sakykime, laivas yra vienas iš paskutiniųjų tokių didelių, kurie yra mediniai. Laivą besikuriančioms Lietuvos kariniams jūrų pajėgoms dovanojo Vokietija. Laive lankytojai galės susipažinti su 30-metį mininčių karinių jūrų pajėgų istorija, jūrininkų gyvenimu išplaukus į minų paieškos operacijas. Tas laivas yra geriausia vieta patriotiniam ugdymui, istorijos, šiuolaikinės Lietuvos istorijos pažinimui ir ne tik istorijos, bet ir inžinierijos, technologijos, nes laivas šitas yra ir technikos paminklas. Laive įjungtas vanduo, elektra, net ir kambuzas laivo virtuvė galėtų veikti. Remonto darbai kainavo 90 tūkstančių eurų, juos krašto apsaugos ministerija buvo skyrusi laivui supjaustyti. Dar 150 tūkstančių atsiejo krantinės remontas, kad laive būtų komunikacijos. Vis dėlto dabartinė laivo švartavimo vieta patinka ne visiems. Po peticiją, kad vieta netinkama, pasirašė 350 žmonių. Ar tai žmonėms užstoja kokį nors vaizdą, ar... Jiems keletai triukšmą aš abejoju, nemanau. Mano sabos džiaugčiaus, jeigu pro mano langus aš įmetyčiau. Tokio laivo reikia, Klaipėdai reikia, nes tai yra pagrindinis jūrinis simbolis. Ir kad jis atsirado būtent čia, tai nemanau, nematau jokios problemos. Laivų švartuoti sudaryta 2 metų trukmės sutartis. Po to savivaldybės sprendimu bus galima ieškoti ir naujos vietos. Gausybė parametrų, kurios ta vieta turėjo atitikti, tai ir krantinės ilgis, ir Danijos gylis toje vietoje, ir santykis su Danijoje vykstančia laivyba. Pasak muziejininkų išlikę keli tokie laivai, bet eksponuojamas vos vienas Vokietijoje, ten paverstas muziejumi. Lankytojai Sūduvyje laukiami jau nuo penktadienio. Dabar dienos tema ministrė pirmininkė Ingrida Šimonytė, o vėliau panorama dar rodys. Savanorių centro Zaporižioje kasdienybė, ukrainietės fotografės paroda Kaune. Su Europos sidabru namo grįžo 20-mečiai Lietuvos krepšininkai. Sveiki, dienos temoje šiandieną ministrė pirmininkė Ingrida Šimonytė. Sveiki, premjere. Europos Sąjunga šiandien susitarė 15% sumažinti dujų sunaudojimą, kad padėtų nuo Rusijos dujų priklausomams valstybėms. Tarp jų Vokietijai, kurios nuolaidžiavimo Rusijai politika turbūt pagristai gali būti laikoma viena iš priežasčių, kokia dabar yra Putino Rusija, kokia jinai yra agresyvi. Lietuva nėra nuo tų dujų priklausoma, bet ji prisims tą įsipareigojimą, ar ne? Na, Lietuvai turbūt ir praktiškai tą įsipareigojimą prisimti nebus labai skausminga, todėl kad jau tas dujų vartojimo mažėjimas, jisai buvo tendencija, daug buvo pereita prie biokūro, dar čia Vilnius galbūt šiek tiek užstrigo, bet ir tas projektas pasibaigs ateinančių metų pradžioje ir, reiškia, 23 metų šildymo sezono, jau tos problemos turėtų iš vis nebebūti. Tai, matot, galima daug priekaištauti savo partneriams apie tai, ką jie padarė praeitie, ne taip, bet man atrodo, kad mes kartais iš tokios teisuoliškos labai pozicijos išeinam kritikuodami Vokietijos vyriausybės, juk, na, tai 15 metų atviniotumėm savo pačių juostos atgal ir prisimintumėm Lietuvos dujų, tarkim, privatizavimo istorijas ir tas pačias diskusijas Lietuvoje, kur buvo tikinčių, ir visiškai dabar nesvarbu kokių politinių jėgų, bet buvo tikinčių, kurie sakė, kad jeigu privatizuosime Gazpromui, tai turėsime pigias kainas, na ir ta daina, kad mums
reikia ne kariauti, o draugauti, jį Lietuvoje turbūt iki Krymo ir net po Krymo tęsiasi. Ir labai gerai, kad buvo išvalgių politikų, kurie 2008 metais visų pirma aktyviai siekė trečiojo paketo vadinamo energetikos atskirimo tiekimo nuo infrastruktūros Europos Sąjungos mastu ir neleido Lietuvai išimties pasiprašyti, apie ką tuomet taip pat Lietuvoje buvo diskutuojama, toliau išprašė Gazpromo iš akcininkų ir toliau jau mes puikiai žinom, kur mes atsiradom ir dėl ko šiandien esam nepriklausomi. Tai mes irgi turėjom visokių epizodų savo istorijoje ir ne visą laiką buvome tokie, na, kaip pasakyt, tokie griežti ir labai, labai, taip sakant, įžvalgūs galbūt. Deja, Vokietijoje tų sprendimų ar to neįžvalgumo pasekmės, jos tiesiog Europoje yra daug skaudesnės. Bet reikia suprasti ir tai, kad tos pačios Ukrainos parama ir finansinė parama ir kitokia parama, ji labai smarkiai taip pat yra priklausoma ir nuo pačios Vokietijos finansinių galimybių tą paramą teikti. Tai man atrodo, reikia savo draugams pastabą sakyti tą, ką visada darėm, bet dabar reikia tiesiog spręsti problemą. Bet Vokietija dar vėliau negu Lietuva buvo tos nevatiesuoliškos pozicijos po finansų krizės. Jie ypač pietinėms Europos Sąjungos šalims sakė, kad jūs gyvenkit pagal galimybes. Ir Lietuvoje turbūt bus nepatenkintų, kurie sakys, kodėl mes turime dabar taupyti, kai jie patys nepasirūpino. Kokie bus argumentai tiem žmonėm paaiškinti? Argumentai bus tokie, kad tiesą sakant, tokių diskusijų didžiausias beneficiaras yra tas pats Putinas. Nes jeigu mes, būdami partneriai vienminčiai, ten su įvairiom klaidom praeityje, su neteisingais sprendimais ir taip toliau ir panašiai, pradėsime peštis tarpusavyje ir pradėsime žiūrėti skirtingomis kryptimis ir aiškintis, kas čia iš mūsų yra teisesnis ir kas čia iš mūsų yra, na, kažkoks toks labiau vertybinis ar dar kažkoks, tai man atrodo, tai yra būtent tai, ko labiausiai reikia Putinui, nes viena iš jo pergalių šitame kare, na, kabutėse jam, bet mum, manau, kad pergalių vis dėlto yra tas beprecedentis solidarumas, kuris vakarų pasaulyje yra nepaisant visų diskusijų, nepaisant trinčių, nepaisant nuovargio ir nepaisant kitų dalykų. Ir manau, kad vienas iš pagrindinių tikslų yra klibinti tas valdžias, kurios yra, na, palaikančios Ukrainos kovą, klibinti visuomenių pasitikėjimą ir tikėjimą, kad reikia šitą kovą remti ir klibinti tarpusavę sutarimą. Ir todėl aš manau, kad mums mažiausiai reikia šitam interesui pasiduoti. Bet Lietuva nesulaukė labai didelio solidarumo ir jos pačios palaikymo, kai kalbėjo apie tranzitą į Kaliningradą. O galbūt sulaukė ir mes tiesiog nežinome, gal čia yra kažkokių susitarimų su partneriais? Na, tiesą sakant, aš sakyčiau, kad čia nėra net palyginamas klausimas su klausimu dėl dujų tiekimo, kadangi dujų tiekimas, Kaliningrado tranzitas yra, na, turbūt klausimas, kuris yra erzinantis, kuris gali būti naudojamas kaip, na, toksai spaudimo priemonė ar kažkokio tokio principo priemonė, bet dideliam paveiksle vis dėlto poveikis ir ekonominis poveikis tai pačiai Rusijai tikrai nėra nei pas didžiausias, nei netgi didelis. Jeigu mes kalbam apie didelius poveikis ir mūsų ekonomikai taip pat beje, nes mes ar su tranzito, ar be tranzito, nemanau, kad labai ekonomika Lietuvos tai pastebėtų. Bet kai jau mes kalbame apie Europos Sąjungos priklausomybę nuo išteklių, nuo dujų išteklių visų pirma, čia vis dėlto yra kitokio masto priklausomybė ir kitokio masto problema. Ir aš ne visiškai tuos klausimus iš viso sulyginčiau. Kaip, ar jau yra žinoma, kaip bus taupama ta energija, tos energijos ištekliai, ar mažinama šildymo temperatūra, nes yra suskaičiuota, kad sumažinus temperatūrą vienu laipsniu, na, galima tą deficitą sumažinti 7%. Ar bus mažiau apšvietimo tamsių paros metu, ar kaip nors kitaip, ar galbūt pramonės įmonių sąskaita. Turiu galvoje Lietuvoje. Lietuvoje yra tam tikras algoritmas, kuris apibrėžia, ką daryti, jeigu yra kažkoks realus stygius energijos tiekimo. Ir tas algoritmas yra labai aiškus. Vartotojai, galutiniai vartotojų namų ūkiai yra paskutiniai šitoje grandinėje, o pradžioje be abejo yra kažkokie pramonės ar ekonominiai poreikiai. Bet man atrodo, kad kadangi mes kalbame apie skaičius, kurie, na, turi tam tikrą istorinę perspektyvą, tai per šitą istorinę perspektyvą Lietuvoje dujų vartojimas jau yra pakankamai ženkliai sumažėjęs, jis mažės ir toliau, todėl kad šiais metais taip pat yra numatyta labai daug priemonių ir mūsų įmonėm ir verslui pakeisti savo energetinius kažkokius sprendimus, pereiti prie tvaresnės energetikos. Lygiai taip pat visa kaita centrinėme šildyme, kuri remiasi dabar biokuru praktiškai visur, išskyrus dar keletą savivaldybių. Na, tai yra tie procesai, kurie leidžia tą dujų suvartojimo kiekį mažinti ir tas kiekis mažėja tiesiog natūraliai. Tai aš nemanau, kad Lietuvai čia bus kažkoks labai didelis iššūkis ir kad reikės kažkokių labai ypatingų sprendimų. Ar gali būti, kad reikės papildomų pinigų socialiai remtiniems žmonėms kompensuoti
šildymo, tarkim, išlaidas? Gali ir mes tą skaičiuojame, tačiau taip kaip dabar yra numatyta elgtis, yra numatyta šį šildymo sezoną sudaryti galimybę savivaldybėm trumpam grįžti prie mazuto naudojimo, kas Vilniuje, kur turbūt dujų suvartojimas procentaliai yra pats didžiausias, leistų iš esmės išlaikyti šildymo sąskaitas praėjusių metų lygyje. Žinoma, priklausomai dar ir nuo to, kokia bus žiemos temperatūra. Tai tokiu atveju tų lėšų daug daugiau, negu kad praėjusiais metais reikėjo, turbūt nereikėtų, galbūt daugiau žmonių kreipsis, tų, kurie praėjusiais metais nematė reikalo kreiptis, tai kažkokia paklaida yra. Mes tas lėšas suplanuosim, bet tikrai nemanau, kad tai bus dramatiškos lėšas. Grįžkime dar prie Kaliningrado tranzito, nes jau trečiasis jūsų vyriausybės ministras Gabrielius Landsbergis kaip tik dėl tranzito tapo opozicijos taikiniu interpeliacijai, bent jau jinai yra žadama. Ar jūs išsakėte jam kokių nors pastabų dėl tranzito ir šio klausimo derinimo su Europos komisija, ar jūs patenkinta ministerijos veikla šiuo klausimu? Tikrai aš neišsakiau jokių pastabų ministrui Landsbergiui, todėl kad labai gerai žinau, kaip viskas vyko. Žinau, kad nuo pat sankcijų paketo priėmimo buvo kreiptas į komisiją išaiškinimo dėl to, kaip mes turėtumėm elgtis Kaliningrado tranzito atveju, tada, kada kalba eina ne apie kelių transportą, kas yra gana aiškiai apibriežta pačiame reglamente, ir tas aiškiai yra reglamente parašyta, o kada eina kalba apie sankcijas tam tikrom prekiam ir prekių gabenim. Ir tas aiškinimas jis vyko, aš galvoju, kad galbūt iki galo pati Europos komisija neįsivertino, kokia čia gali kilti reakcija, tarkim, to vienokio ar kitokio aiškinimo, bet Lietuva pritaikė įsigaliojus sankcijom tokį aiškinimą, kokį tuo metu turėjo. Yra teigiančių ir vėlgi turbūt su pagrindu, kad tai buvo viltis, kad Rusija kažkaip švelniau reaguos ir elgsis su dujų klausimu, bet šiandien jinai vėl stabdo vieną iš dujotekio į Europos Sąjungą, skaitant Vokietiją turbiną ir sako, kad dėl remonto, nors niekas netikė, kad tai yra dėl remonto. Ir taip pat kyla klausimų, gal Lietuva galėtų sinchronizuoti, tarkim, vėžės į Kaliningradą remontą su Gazpromo turbinų remontu ir tai padėti pirmiausia Vokietijai? Na, man niekur neteko girdėti šitų dviejų klausimų susiejimo. Tai aš suprantu, kad viešose diskusijose galima sieti daug dalykų, galima daryti prielaidas ar kažkokias toli siekiančias išvadas, bet jokioje diskusijoje, kurioje man teko dalyvauti, šitie klausimai tikrai nebuvo tarpusavyje susiję. Prezidento patarėja šiandieną sakė, kad tai būtų, na, turbūt netiksliai cituojant, kažkas panašaus į vaikiškus žaidimus ir kad Lietuva to nesims, nes jie laikysis tarptautinių įsipareigojimų. Bet kodėl Lietuva turėtų laikytis įsipareigojimų, kai Rusija savo įsipareigojimus laužo kiekvieną dieną? Na, vėlgi, klausimas, ar Lietuva tuomet turėtų sekti Rusijos keliu ir laužyti visus savo įsipareigojimus, tai turbūt Rusija nėra mums pavyzdys, kaip mes turėtume elgtis. Kitaip tariant, tai nebūtų svarstoma, kaip ir vėžės išardymas šiuo metu? Šiuo metu tikrai tokių svarstymų nėra. Portalas Delfi šiandieną paskelbė, kad krašto apsaugos ministerija derasi dėl dronų pirkimo kariuomenį su Turkijos gynybos pramonės agentūra, kuris su visu savo vadovu yra Jungtinių valstijų sankcijų sąraše. Galbūt jūs žinote, ar tai buvo sąmoningas sprendimas, ar labiau dėl neapsižiūrėjimo, ar dėl kitų priežasčių? Na, tiesą sakant, kariuomenės pirkimai visų pirma yra ruošiami pagal tai, koks yra poreikis konkrečiai ginkluotei. Ir daugiau komentarų šitoje vietoje pateikti negalėčiau. Jūsų ministrų kritikai sako, kad jūs pati dirbote per daug už kai kuriuos ministrus. Ką jūs galite jiems atsakyti? Tai mano kritikų nuomonė. Jie turi teisę turėti tokią nuomonę, kokią tik tai nori. Nėra taip, kad jūs turite taisyti kitų savo vyriausybės narių darbus? Na, atrodo, kad premjerui kartais tenka daryti tai, ką premjeras ir turi daryti. Jis turi koordinuoti klausimus, kai tai išeina už vienos institucijos ribų. Kai tai neišeina iš vienos institucijos ribų, mano nuomonė, ministrai susitvarko. Susitikimo ministras sakė, kad dėl Kaliningrado tranzito Lietuva dar turėtų būti pasiruošusi galimoms Rusijos provokacijoms. Ar yra kažkaip svarstyta kokioje nors grupėje, kas tai galėtų būti ir kaip Lietuva Aš nesiečiau to su Kaliningrado tranzitu, todėl kad nuo pat invazijos pradžios jūs puikiai žinote, kad buvo paskelbtas nedraugiškų šalių sąrašas ir visokių ten vienokių ar kitokių veiksmų buvo imtasi, buvo kibernetinės atakos suaktyvintos turbūt nuo kovo mėnesio ir mes to tikėjomės, dabar jos buvo vėl suaktyvintos po Kaliningrado tranzito ir sankcijų taikymo pradžios, bet čia yra nieko naujo, čia tiesiog taip Rusija veikia ir kai mes stebėdami kariuomenės telkimą aplink Ukrainos sienas
mąstėme, kokių reikėtų mums pasirengimo priemonių, tai žinoma, tos pasirengimo priemonės ir buvo padarytos ir priimtos, ir visų pirma, kalbant apie mūsų kritinę infrastruktūrą, energetiką ir kitą kritinę infrastruktūrą, bet taip pat ir apie IT infrastruktūrą. Nelegalios migracijos procesai gali suaktyvėti netikėtai prie sienos. Tai yra tai, ką paprastai Kremlius išsiima iš savo užrašų knygelės ir tiesiog naudoja visais gyvenimo atvejais. O ar reikia Kremliui preteksto, tai Kremliui preteksto nereikia niekada. Nebūtų Kaliningrado, būtų kitas pretekstas, kas nors nukėlė kokį nors balvoną, kokioj nors aikštė ar dar kažkas nepatiko. Tai man atrodo, čia į tai lygiuotis nėra jokios prasmės. Dėkui Jums už Jūsų laiką. Ačiū. Tai buvo ministrė pirmininkė Ingrida Šimonytė, o dabar toliau panorama. Ačiū, kad žiūrite. Eidama 85-osius mirė aktorė Agnė Gregorauskaitė, legendinės aktorės Kazimieros Kymantaitės dukra, prieš trejus metus mirusio kompozitoriaus Anatolijaus Šenderovo žmona. Baigusi tuometėje konservatorijoje aktorinį meistriškumą, aktorė nuo 59-ųjų beveik 50 metų dirbo dabartinėme nacionalinėme dramos teatre, sukūrė per 100 vaidmenų. Vaidino televizijos filmuose, radio pjesėse. Vaidmuo tapęs aktorės vizitinę kortelę lydėjo nuo 75-ųjų, tai Magdalena Paukštytė, kurią aktoriai įkūnijo savo mamos aktorės ir režisierės Kazimieros Kymantaitės režisuotame spektaklyje Žaldokynė. Kaunas Europos kultūros sostinė centre, ukrainietės fotografės Olenos Titos fotografijų paroda Gyvenimas už nugaryje. Joje savanorių centro Zaporižioje kasdienybė. Olena Tita atvira, fotografuoti pabėgėlius itin sunku. Olena Tita didžiausiame savanorių centre Zaporižioje pradėjo dirbti pirmosiomis karo dienomis. Ir dabar ji visai netoli fronto. Miestas priešinas ir nepasiduos, sako fotografė. Ligoninėse daugybė sužeistųjų, mieste daug karių, savanorių ir pabėgėlių iš visos Ukrainos. Nuolat skrieja raketos. Mažiau nei Charkive ir kituose regionuose, bet frontas labai arti, už 30 km. Miestas plyti 20 km ir dabar esu priešingoje pusėje nei frontas. Atmosfera įkaitusi, sirenos kaukia 3, 5, 7 ar 10 kartų per dieną. Mūsų dalyje jos netokios garsios, bet kai pataiko miesto centre, psichologiškai neįmanoma ten būti. Olena Tita šiam pavasariui turėjo planų rimčiau imtis fotografijos, dabar fiksuoti kasdienybę ir rengti reportažus jos pareiga ir ginklas kovoje prieš Rusijos skleidžiamą propagandą. Nors aplinkiniai sako nesupratę, kodėl reikia fotografuoti savanorių centro kasdienybę. Sunku fotografuoti pabėgėlius. Pirmaisiais mėnesiais važiavo žmonės iš Mariupolio, jų būsena buvo siaubinga. Sunku net įsivaizduoti, vaikai suaugusiai šunys. Dalis savanorių dirbančių centre geria raminamosius, kai diena iš dienos matai tą bemaž 1000 pabėgėlių srautą ir visi siaubingos būsenos, sunku tą ištverti. Pirmosiomis karo dienomis darytos Olenos Titos fotografijos rodytos Suomijoje, Vilniuje ir Švenčionyse, parodoje Kaune naujausi darbai. Kuratorė sako, parodos planuojamos Estijoje ir Lenkijoje. Vienoje iš parodų mums pasiūlyta bendradarbiauti padedant estiškam robotui ant Maskvos namų sienos Vilniuje bus freska, kurioje bus nupiešta Olenos Tito savanorių centre nufotografuota ukrainietė mergina, vilkinti tautiniais drabužiais. Tai manifestas apie jėgą ir ukrainiečių pasipriešinimą tiesiai ant Maskvos namų Vilniaus centre. Paroda buvusiame centrinėme pašte įsikūrusiame centre Kalšai Ukrain vyks iki rūpjūčio 11-osios. Lietuvoje minint Pranciškaus Skorinos metus, Vilniuje atkurtas prieš 500 metų Skorinos naudotas spausdinimo presas. Energetikos ir technikos muziejus kviečia į dirbtuves, kuriuose pažymti su senaja spaudos technika. Tokiu spausdinimo presu prieš 500 metų spaustuvininkas Pranciškus Skorina Rusėnų, senaja baltarusių kalba, atspaudė pirmąją knygą Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje, mažoje kelionių knygelę. Šiemet grafikai iš Baltarusijos Svetlana Petuškova ir Andrėjus Šaporovas, remdamiesi išlikusiais atvaizdais, atkūrė Pranciškaus Skorinos naudotą presą. Susipažinti, kaip buvo spausdinama 16 amžiuje, pirmojoje rytų Europos spaustuvėje Vilniuje, kviečia energetikos ir technikos muziejus. Šiaip spauda atsirado 15 amžiuje Vokietijoje, pas mus atkeliavo truputėlį vėliau 16 amžiuje, bet pats presas yra būtent tokios pačios formos, medinės ir reikalaujantis truputį fizinio pastangų, tokios jėgos, kad padaryti tą
antspaudą. Pirmasis toks spausdinimo presas sukurtas 1450-aisiais. Jo buvo atspaudžiamo nuo 700 iki kelių tūkstančių puslapių per dieną. Spausdinant naudotos literos – medinės kaladėlės su iškiliu raidės atvaizdu. Tuo metu, kai spausdino pats Skorina, tai literos visų pirma buvo tokio, turėjo tokio gotiško charakterio, nes buvo tokia tiesiog rašysena. Mes naudojame irgi edukacijos metu literas autentiškas, jos aišku jau nėra iš to tokio ankstyvo amžiaus 16-15, bet yra autentiškos, kurios irgi buvo naudojamos spaudai ir jos yra šiaip ne tik rekvizitas dirbtuvių, bet ir muziejaus eksponatas. Kad būtų Vilnius, tai viskas turi būti atvirkščiai. Spausdinimo procesas, anot edukatorės, reikalauja ne tik kūrybinio, bet ir loginio mąstymo. Žodį, kurį norima atspausti, reikia surinkti atvirkščiai, kadangi raidės ant literų pavaizduotos veidrodiniu principu. Mes tiesiog paprašome edukacijos metu, kad jie pabandytų, pavyzdžiui, savo vardą arba žodį, kurį nori atspausdinti, būtent veidrodiniu būdu parašyti, o jau tada parinkti tas raides. Žiemą galima statyti sniegus ant ir čiulinėt ant ledo. Na ir vėliau ant tų raidžių galima uždėti dažą ir tos raidos su dažais keliauja po presu, kurį reikia tiesiog prispausti tokiu vienu paspaudimu stipriu. Pranciškaus Skorinos leidiniai 16 amžiuje pasižymėjo ne tik aukštos spaudos techniką, bet ir ornamentiką. Todėl ir dirbtuvių dalyviai kviečiami papuošti atspausius tekstus. Skorinos spaudos dirbtuvės energetikos ir technikos muziejuje rengiamos savaitgaliais. Rugpjūčio 16-ąją juose dalyvaus ir atkurto Pranciškaus Skorinos preso autoriai. LRT LT portale apie ištisus metus Melnragės gyventojus kamuojančią problemą dėl nuolatinio transporto triukšmo žmonės sako negalintis net įsimiegoti. Nuo panoramą tęsia sporto naujienos, Gintarė Grikštaitė studijoje. Dėkui ir gražaus likusio vakaro. Labas vakaras. Europos vicečempionai tapę Lietuvos jaunieji krepšininkai padovanojo dar vieną šventę sirgaliams Vilniaus oro uoste. Treneris Mindaugas Noreika džiaugiasi, kad be kelių lyderių čempionate turėjusią rungtyniauti komandą per trumpą laiką pavyko sulipdyti ir taip sugražinti jaunimo rinkti.